Trečiadienio gegužės 8 dienos laidoje. Uždaroji akcinė bendrovė Skongalis pabaigė sudėtingiausią pavasarinį darbą gatvių šlavimą. Miesto seniūnas kviečia į savaitgalį vyksiančią akciją Darom 2013. Tradicinėme skaitovų konkurse pavasaris pražydo žodžiais, proza ir poezija šį kart skambėjo tarmiškai. Uždaroji akcinė bendrovė Skongalis jau baigė sudėtingiausią pavasarinį darbą gatvių šlavimą, kuris buvo atliekamas dirbant net kelioms šlavimo mašinoms. Tad visas šią gilią žiemą išbarstytas smėlis jau susemtas. Pats sunkiausias darbas – tai iš po žiemos susikaupusios smėlio sušlavimas. Tai šitą darbą jau praktiškai baigiam. Vis tik buvo ir sniego nemažai smėlio ir mes patys išbarstim. Tikrai nemažai kiekį kelininkai išbėrė ant gatvių važiuojamasios dalies ir dabar visą tą praktiškai reikia surinkti atgal ir susivežti. Šiaip dirbam dažniausiai dviem šlavimo agregatais, tai kurie iš karto surenka ir išveža tą surinktą smėlį. Dar turim vieną mažą šlavimo mašiną, kuri važiuoja jau, sakysim, ten, kur nurinkta su didžiosim, kur tik tai reikia smulkės atliekas surinkt, kur šiek tiek kai kur ir rankom šluojam, nors tas rankinis šlavimas, tai jisai irgi tik tai dėl to, kad sušluoti ir krūvelės ir paskui laukti, kol jas kada rankom vėl surinksi, tai praktiškai pakeliamų dulkių kiekis tikrai turbūt nemažesnis, kai vieną kartą pravažiavo su šlavimu mašiną. Uždarosios akcinės bendrovės Skongalis vadovas pažymėjo, kad pavasarį vėl šoktelėjo surenkamų atliekų kiekiai. Tai sąlygoja ir didesnės kuro sąnaudas bei mokesčių savartynui. Tačiau didžiausia nerima atliekų tvarkytojams kelia į neregėtas žemumas nuo sausio 1-osios kritusios antrinių žaliavų supirkimo kainos bei didžiuliai trūkumai pakuočių tvarkymo įstatyme. Jeigu žiemos mėnesiais į mėnesį išveždavom tarp 900 iki 1000 kovo mėnesį tonų buvo, tai balandžio mėnesį iš karto išvežim 1500 tonų, tai pusantro kartų padidėjimas. Mum moka už pristatytas tonas į savartyną kaina palyginus su ankstaisiais metais tą, ką mum moka savivaldybė, padidėjo labai nežymiai, tik tai gal 6 litais už toną. Taip, kad čia jeigu ir kaina gyventojam kažkada tai kils, tai tikrai ne dėl mūsų, bet kils dėl to, kad valstybė ves galbūt papildomus mokesčius už tai, kad gyventojai nerušiuoja, netvarko taip, kaip turėtų būti tvarkomus atliekus. Importuotojų ir gamintojų asociacijos atsiradimas ir tas pakuočių tvarkymo įstatymo priimimas jau daugiau, jisai priimtas, aišku, daugiau kaip metai, o pačios tvarkos, kaip tą pakuočių ir tvarkytojų organizaciją mokės, kaip jinai organizuos tą pakuočių surinkimą, dar jos nėra. Praktiškai pradirbum 4 mėnesius, už pakuotę surinktas negavom nei vieno centų papildomai ir tas darbas vėlgi yra absoliučiai nustolingas. Jeigu praeitais metais už stiklo toną nuvežta į stiklo fabriką gaudom 290 litų plus PVM, šiai dienai gaunam 30 litų arba pasiūlo kiti, sakysim, atvažiuoti už 1 litą paimti iš mūsų. Vien tas pavyzdys, jeigu dabar, sakysim, reikia apvažiuoti pusę rajonų, kad pririnkt 8 tonas stiklo, ir už toną gauti 1 litą. Tai manau, kad skaičiuot čia daug nereikia. Viskas aišku, kad tai yra nustolinga. Šeštadienį visi norintys prie parkų ir skverų grožio prisidėti kėdainiečiai kviečiami į tradicinę akciją Darom 2013, kurios metu bus tvarkomas ne tik miesto parkas ir Babėnų šilas, bet ir poilsio zona prie Vaivorykštės tilto, Lakštingalų gatvės šlaitas prie kultūros centro ir prie Smilgos upelio, bei senasis kelias į Dotnuvą. Kėdainių miesto seniūnas Alvydas Kleiva pasidžiaugė, kad mokyklos pirmosios prisijungė prie šios švarinimosi akcijos. Tačiau tikimasi ir didesnės miestelėnų pagalbos. Šiuo metu, aišku, yra vyksta tas tvarkymasis, jau vieni susitvarkė, kiti skambina, tai paprašo, kada maišų atvežti. Ypatingai aktyvios mokyklos yra,
nes vat, ypatingai penktadienį trys mokyklos, Aukšra, Paukštelis ir Ryto mokykla dalyvauja talkoje. Tvarkymo darbai vyks Ryto vidurinės mokyklos, tai Gegučių parkelyje, Paukštelio mokykla tvarkys Varlupio upelį apie visą teritoriją savo ir taip pat, kadangi mokykla nemaža, jie pareiškė norą 4 klasės dalyvaus talkoje prie Smilgos skulptūrų, prie parkelio naujai sutvarkyto upelio. Tai va tie pasirengė ten grėbti lapus, padėti mums darbuose. Aišku, miesto seniūnija savo ruoštų įsipareigojo pateikti maišus. Mokykloms duosim po 30 grėbliukų, kadangi kai kurie vaikai turi, pasikeisdami, vieni pavargsta, kiti galės grėbti, tai va tikimėms pagalbos, o pagrindinė talka 11 dieną, tai tada praktiškai taškai būtų tokie. Prie Vaivorykštės tilto renkamėms, kam arčiau ateiti, sakykime, iš gyvenamųjų rajonų. Ten bus žmogus, miesto seniūnijos atstovas, kuris parodys, ką reikės daryti, bus maišai atvežti, duosime pirštinės. Būtų gerai, kad kas atsineštų ir grėbliukus turėtų, jeigu ten kas neturės, tada pagelbėsim. Toliau kitas taškas prie kultūros centro, apačioje Lakštingalų gatvės šlaite renkamėms, tai objektas bus Smilgos parkelis ir šlaitas Lakštingalų. Toliau, kam patogu čia šitam rajone, sakykime, Žemaitės kvartalo galbūt. Kitas objektas yra parkas, tai parke pagrindinė talka, kadangi ir partijos ten dalyvaus, ir savanoriai dalyvaus, ir Černobylio dalyviai. Taip pat dar vienas taškas bus Ąžuolyne. Irgi tvarkysim atžalas iš po žiemos išpjautas, išnešime, grėpsime lapus. Dar vienas taškas yra prie Dotnuvos seno kelio, kur yra Smilga renkamiems, jeigu ten patogu kažkam, tai sakykime, Šienušalovos kvartalo atvykti toliau. Dar vienas taškas bus Babėnų šilas. Tai renkamėms prie urėdijos, ten bus urėdijos atstovas, atsakingas žmogus, kuris irgi taip pat duos maišų, paaiškins, kur teritorija, ką reikia padaryti. Tai vat pagrindiniai tokie vat objektai, kuriem žmonėm arčiau tikrai labai prašyčiau sudalyvauti, žada gerą orą ir pasitvarkyti miestą, kaip sakant, prieš visą vasarą apsikuopti iš po žiemos. Mama, padėk man kampelį pagauti, kad paprašyti, duoti naujausiai. Bėktelė, bėktelėlė, per langėlį, atnešdonti, atnešdonti nuolatėlį. Bėktelė, bėktelėlė, per langėlį, atnešdonti, atnešdonti nuolatėlį. Šeštasis skaitovų konkursas Pavasaris pražydo žodžiais šį kart buvo skirtas tarmių metams. Į renginį susirinkę jaunieji skaitovai ne tik patys deklamavo, skaitė prozą ar dainavo tarmiškai, bet ir bandė suprasti Žemaičio nuo Nociūnų, buvusio Telšiškio, Jono Zorio anekdotus bei pasakojimus. Nes pasirodo Žemaičių kalba yra tokia graži ir senoviška, kad net kai kurių žodžių kilmė yra būtent šios kalbos. Pavyzdžiui, žodis vokietis yra kilęs iš žemaitiško pasakymo vokeits. O kadangi kėdainiečiai kažkada buvo per pusę žemaičiais, tai šią kalbą jie privalo suprasti. Tai reiškia, kad neužmirštumėm savo gimtos kalbos, kurie kalbėjo mūsų tėvai. Tai reiškia, nu, žemaitišką aš turiu menį ir mes norėjom su dukra padainuoti žemaitišką dainelę. Pametau dantį tokį, nes iš tikrųjų to dantukų jau ir nebėra dabar, vat mums labai teks. Nu, aš paruošęs esu žemaitišką tokį, po, kaip saka, prisistatymą, keletą anekdotų, vadainelį padarysim. Manau, kad, žinai, žemaitiška tarmi tas viskas vyks, o kam, nu, kad kažkada tai drįstu sakyti, ir jūs buvot žemaičiai, iki Nevėžiaus, tai sakau, tai gražu bus prisiminti savo protėvių kalbą. Renginio organizatorė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė džiaugiasi, kad kasmet į tradicinę poezijos ir lietuviško žodžio šventę susirinka vis nauji veidai. Vaikai skaitys ir marijampoliečių šnektą, ir dzūkuos, ir vilkaviškio šnektą bus, natūralu, kad bus žemaitiškai ir aukštaitiškai, labai čia nieko nenustebinsime, kėdainiečiai šnekam, kaip ir aukštaičių tarme, ten vienokia ar kitokia šnektelė, bet aukštaičių.
o žemaitiškai bus keletas eilėraščių ir dar anikštiečių šnekta bandys porinti, kaip akmas upeliukų skūra mainės. Dalyvių daug, dalyvių apie 30, gal te koks vienas susirgo, bet apie 30. Ir saugiai įsijungia į šitą konkursą, tai labai smagu. Vaikai labai mielai imasi ne tos tarmės, kurios jie nežino. Tai, aišku, daug yra lengviau, kur ten močiutė Vilkaviškyje gyvena ir vasaromis nuvažiuoja ir labai aiški ta tarmė. Kitiems tiesiog labai smagu pabandyti, nes labai graži kalba, tarkim, anikštėnų tarmė arba žemaitišką labą nori išmokti ir ką tai reiškia suprasti. Aš tiesą sakant, nustebau. Nes nu, atrodė, kad tai yra neįkertama, bet nu, šitų dalykų imasi mano studijokai, jiems labai smalsu, aišku, pamėginti. Ir... Ketvirtadienio Kėdainių garse skaitykite apie darbus, vyksiančius visiems kėdainiečiams žinomo Kęstučio Kaltenio dendrologinėme parke. Kodėl šio parko įkūrėjas šiems darbams priešinasi ir už ką gavo įspėjimą. Taip pat laikraštyje skaitykite apie neįprastą vaizdą Kėdainių rinkos aikštėje. Vieną rytmetį čia svečiavosi arklio kinkiniu atvykę Antano Baranausko keliais keliaujantys žygio dalyviai. Antrajame puslapyje priminsime, kad savaitgalį laukia švarinimosi akcija. Į ją kviečia rajono meras bei miesto seniūnas. Taip pat laikraštyje perskaitysite, kaip vaikus džiugino besisukantis menų malūnas. Perskaitysite interviu su jauna moterimi, aktyviai besirūpinančia mažaisiais mūsų draugais, beglobiais gyvūnais ir ieškančia jiems naujų rūpestingų šeimininkų. Be to perskaitysite ir naujausių knygų apžvalgą. Visa tai ir dar daugiau aktualių temų ketvirtadienio Kėdainių garso laikraščio numeryje. Skinderiškių parke jau sužydo magnolijos, o parkas svetingesnis lankytojams. Apie parke atliktus darbus pasakoja ketvirtadienio rinkos aikštės publikacija. Trumpuosiuose žiniuose skaitykite apie kvietimą į talką darom 2013-ieji. Savivaldybės viešųjų pirkimų konkursų laimėtojus, administracinės komisijos sprendimus. Ketvirtajame laikraščio puslapyje informacija iš policijos ir gaisrinės. Kokiam renginiui ruošiasi Paberžė, skaitykite žinių puslapyje. Čia pat trumpos žinutės iš kaimiškųjų seniūnijų. Sporto gerbėjams džiugi žinia iš futbolo aikštės apie Nevėžio pergalės, moksleivių startus respublikinėse varžybose. Gydytoja oftalmologė Vlada Gražienė patarė, kaip pasirinkti akinius nuo saulės. Sveikatos puslapyje taip pat informuojama apie tai, kam skirtos lėšos iš visuomenės sveikatos rėmimo specialiosios programos. Skaitytojų laiškai, pasakojimai apie renginius, informacijos kitomis temomis, daugybės skelbimų – visa tai didžiausiame rajono laikraštyje rinkos aikštėje. Pristatome ilgai lauktą, naują Vytauto Šiškausko albumą Neišsiųsti laiškai. Publikos pamėgtos dainos. Nekaltinkit manęs. Menu visus, vaikystė žemė ir žinoma, su gimtadieniu. Bei dar negirdėti kūriniai. Vytauto Šiškausko albumas Neišsiųsti laiškai jau prekyboje. Rėmėjas dienraštis Vakaro žinios.